Kylant nepasitenkinimui dėl valdančiųjų planuojamos mokesčių sistemos pertvarkos, o ypač nekilnojamojo turto apmokestinimo, premjeras Gintautas Paluckas laikosi nuomonės, kad dalis visuomenės tikslingai manipuliuoja politikų žodžiais apie siūlomus pokyčius. Vyriausybės vadovas kartoja, mažiausias ir vidutinės pajamas uždirbančių gyventojų pokyčiai nepalies. Aš noriu pabrėžti, jog nekilnojamo turto mokestis nėra kažkoks prabangos mokestis. Tai yra, kad mes visi suprastume, infrastruktūros tam tikras mokestis. Jeigu mes turime nekilnojamą turtą, aplinką reikia tvarkyti, šaligatvius reikia tvarkyti, gatves reikia tiesti. Tai čia, kaip sakyti, po truputį pratinamės prie ateities, kai Europos sanglaudos ir infrastruktūros fondai išseks. O tai nutiks visai netrukus, po 3-4 metų su nauja finansinė perspektyva. Taip, kad tas mokestis turi būti sąžiningas, jis turi būti pakeliamas. Ir šiandien mes diskutuojame su visuomenė, diskutuojame su prezidentu, diskutuojame su politinėmis partijomis, kas tai būtų, koks mokestis būtų sąžiningas visuomenės atžvilgiu. Valdantiesiems siūlant gyventojų pajamas apmokestinti pagal jų dydį, o ne rūšį, premjeras pabrėžė, kad bus atsižvelgiama į žmonių pajamas. Tai pirmiausia, tie, kas uždirba iki 6700 atlyginimą, jiems jokių pokyčių nenusimato. Tie, kas individualią veiklą užsiima ir uždirba iki 3500 eurų per mėnesį, jiems taip pat nenusimato jokių kažkokių tai pokyčių. Tie, kieno nekilnojamas turtas, jo vertė yra iki 50 000 eurų, taip pat nemokės praktiškai jokio nekilnojamo turto mokesčio. Aš manau, kad šita diskusija apaugo tam tikrais gandais ir kai kurios politinės jėgos arba atskiros visuomenės grupės manipuliuoja ir spekuliuoja, stengdamėsi erzinti visuomenę ir telkti dėmesį į jų kalbamus dalykus. Bet Lietuvos vyriausybė tikrai nėra priešai Lietuvos visuomeniai ir balansuoja ir stengiasi pateikti tokius pasiūlymus, kurie būtų pirmiausia sąžiningi, pakeliami, o papildomos lėšos leistų finansuoti mums visiems svarbias viešasias paslaugas – švietimą, kultūrą, sveikatą ir gynybą. Anksčiau skelbta, jo koalicija sutarė apmokestinimą pradėti nuo nulinės nekilnojamojo turto vertės, tačiau taikyti mažesnius tarifus nei iki šiol. Pagal tokį siūlymą iki 200 000 eurų vertės turto tarifas siektų 0,1%, nuo 200 iki 400 000 eurų 0,2%, o kitam brangiausiam turtui priklausomai nuo vertės būtų taikomi 0,5 1–2% tarifai. Taip pat planuojama taikyti 4% tarifą apleistam nenaudojamam turtui. Konkrečius įstatymų projektus registruoti ketinama artimiausiomis savaitėmis. Tikimasi, kad Seimas juos priimtų iki pavasario sesijos pabaigos, o pokyčiai įsigaliotų nuo kitų metų.